Manote, kad daugiau popieriaus tai mažiau medžių? Pagalvokite iš naujo. Štai kur klausimas. Ką manote žiną apie popierių ir medžius? Greičiausiai žinote ne viską. Iš tiesų, jūs visada mokė, kad daugiau popieriaus reiškia mažiau medžių. Ir šiaip ar taip, popieriui pagaminti medžių reikia. Bet žinote ką? Iš tikrųjų tai nereiškia mažiau medžių, taip sakant. Pažvelkite, pavyzdžiui, į mus. Galbūt nežinote, bet ilgainiui Portugalija tapo gana svarbi aukštos kokybės popieriaus gaminių srityje. Ir vis dėlto mūsų miškų plotai padidėjo daugiau nei 60% per pastaruosius 100 metų. Kaip? Leiskite mums paaiškinti. Žmonėms reikia popieriaus gaminių. Taigi mes pradėjome gaminti popieriaus gaminius. Aukštos kokybės, vertingus, įvairius, kūrybingus ir tvarius popieriaus gaminius. Gaminius, kuriuos pažindami žmonės naudojo vis daugiau. Ir žinoma, kuo daugiau žmonės jų naudojo, tuo daugiau jų mums reikėjo pagaminti. Kitaip tariant, kuo daugiau medžių sunaudodavome, tuo daugiau medžių mums reikėjo. Taigi, ne tik atsodindavome sunaudotus medžius, jie patys netaugdavo, bet ir pasodinome jų daugiau negu atsodintųjų medžių. Todėl, kai kitą kartą ketinsite pirkti savo įprastą popierių, pagalvokite iš naujo. Nes jei pasirūpinsite pirkti Portugalijoje pagamintą popierių, mes pasirūpinsime, kad tai reikštų daugiau medžių. Popierius iš Portugalijos, daugiau miškų, gražesnė ateitis.